Ką galite papasakoti trumpai apie šito klubo istoriją ir šito klubo vietą Lietuvos sportinėme gyvenime? Aš esu ne vienas Liutauro klubo įkūrėjas. Vienam vadintis Liutauro klubo įkūrėju man per daug garbės. Mes pradėjom kultūrizmą kultivuoti Kėdainiuose 1965 metais Trise. Tada rajono centrinė ligoninė buvo statoma naujai ir rajono centrinės ligoninės vyrgydytojas, dabar Velionis Lionginas Šinkūnas, mums leido treniruotis naujai pastatytose ūkinėse patalpose. Į kultūrizmo treniruotės tada ėjo 3 vaikinai – Kazimieras Jankūnas, Algis Paplauskas ir aš. Mūsų 3 grupė labai greitai augo. Garsas apie mūsų treniruotės greitai plito Kėdainiuose ir tos patalpos, kurios buvo skirtos rajono centriniai ligoniniai, pradėjo mūsų jau nebetenkinti. Mes pradėjom nebetilpti. Tada mes patys pradėjom ieškoti patalpų mieste. Suradom Montvilos aikštėje gyvenamo namo rūsį, atsiremontavom šitą rūsį, išsikopėm, jis buvo užlietas kanalizaciniais vandenim. Ir mūsų iš pradžių 9 žmonių, po to 10, 11, 13 žmonių grupė pradėjo kultivuoti kultūrizmą šitam rūsy. Rajono valdžia, tuometinis Kėdainių rajono vykdomojo komiteto pirmininkas Jonas Bandzevičius, ačiū jam už pilietinę drąsą, ne visi tais metais galėjo, ypač rajono vadovai, atsakingi darbuotojai, galėjo įvertinti kultūrizmo reikšmę, to labiau, kad kultūrizmas buvo draudžiama sporto šaka. Įvertino vis tik tai mūsų užsiėmimus, įvertino šios sporto šakos svarbą ir mūsų grupė įteisino de jure. 1967 metais mūsų grupiai suteikiamas klubo statusas, klubas įforminamas vykdomo komiteto sprendimu, klubui suteikiamas Liutauro vardas. Nuo 1967 metų iki dabar praėjo, atrodo, nedaug, tik 30 metų. Klube per šį laikotarpį lankėsi labai daug svečių, ne tik iš Kėdainių, ne tik iš mūsų kitų Respublikos klubų ar kitų Respublikos miestų. Mes labai artimai draugavom su Kauno Olimpo klubu, jie buvo mūsų šefai. Bet lankėsi atletai, sportininkai, svečiai iš kaimininių respublikų, iš Baltarusijos, iš Kaliningrado, iš Latvijos, Estijos, Rusijos federacijos. Mūsų klubo sportininkai taip pat lankėsi šiuose kaimininėse respublikose ir savo pasirodymais garsino, populiarino kultūrizmą. Sakyčiau, Liutauro klubo vardas tapo greitai populiarus. Vien todėl, kad Kėdainiuose Liutauro klubas tuometiniai Tarybų sąjungoje buvo pirmasis periferijai pastatytas ir kultūrizmui skirtas sporto klubas. Jis iki šiol per 30 metų nepakeitė savo profilio. Praėjo įvairias revoliucijas, praėjo įvairias gyvenimo bangas, privatizaciją, jeigu taip galima būtų išsireikšti, ir liko kultūrizmo klubu. Tai dar vienas man ypač brangus bruožas, minint šiandien Liutauro klubo 30-metį. Ačiū labai.